Ant kregždės sudėjo E90 priekį, galą sudėjo nuo E6. Nu, senas automobilis taip ir yra, jį perki dėl nuotykio. Iš išorės atrodo toks, nu, tiesiog šaldytuvas su mažais ratais, bet kai persikeliam į vidų, tai tikras kosminis laivas ir va dar dujų tikrai kosminiai kelioniai. Sakė šeimininkas, kad yra įdėtas blow-offas, tai man atrodo čia tas, kur fututututu šitą daro. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungėt jau 14 vienų pliusų seriją. Kaip visada, pradedu nuo jūsų atsiųstų skelbimų ir o dieve, kokių jūs šiandien gerų prisiuntėt skelbimų. Štai Šarūnas Cejauskis rašo, sveiki, ką manote apie šitą modelį, gal galite patart per laidelę. Žinoma, Šarūnai, patarsim, štai BMW 320, atrodo 2300, kiek nedaug, už E90 ar E91, nežinau kaip tiksliai vadinasi kupai, bet štai, 95 metai jau pradeda kažkas čia tokio įdomaus daryti su šituo skelbimu. Baltas kabrioletas, beje, šeimininkas sakė, kad neparduoda su šitais ratlankiais, vokiški numeriai ir tada staiga E6 galas. Įdomu, duris kažkokios ne kaip E6, įdomus iš tikrųjų BMW'as ir tada, kai atsidarai salono nuotraukas, matosi, kad čia kregždė salonas. Tai iš tikrųjų žmogus ant kregždės sudėjo E90 priekį, galą sudėjo nuo E6. Tai toksai labai geras, manau, automobilis žmogui, kuris neapsisprendžia, ko jam iš tikrųjų reikia. Automatinė pavarų dėžė, 110 kW, nieko labai išskirtinio, bet pats dizainas ir komplektacija tai tikrai atrodo išskirtinė. Nežinau, iš tikrųjų, kam skirtas šitas BMW, aš šiek tiek pats tokio norėčiau, bet tikrai, manau, yra žmonių, kurie norėtų tokio, nes veidrodėlį atrodo kitaip, įsivaizduojat aplenkėt ir staiga prieš priekinį stiklą veidrodėlį buvo E9, priekį E6, nebeaišku. Taip pat klausimas atvyko mums iš Evaldo Vikniaus, kuris klausė, ką galėtum patarti iš BMW automobilių iki 6000 eurų ir kad būtų su ekonomišku motoru. Nu, jeigu sutaupysi ant dyzelio arba benzino, tai tada brangiau išleisi ant padangų ir draudimo. Tai žodžiu, su tais BMW'ais nėra, kad jie yra skirti taupimui. Ta gal galima pasakyti apie Toyota, Priusus ir panašiai. Bet aš pasidomėjau. Ir štai, BMW Z3 5100 su 1.9 varikliu ir benzinu dujom. Vairuoja mano pažįstamą, parašiau jai žinutę, paklausiau, kiek dujų ryja 100 km. Dar neatrašė, greičiausiai miega, nes yra išvykusi į užsienį ir dabar šitas BMW'kas stovi garaže. Esu kartą sėdėjęs, šviesus gražus salonas, tai žodžiu, manau, kad gali būti visai ekonomiškas automobilis, kadangi su dujom, kadangi mažas variklis, automobilis mažas ir BMW Z3. Gali būti, kad ateities bitkoinas, gali būti, kad vertė augs nu blogiausio atveju ir pasiliks ties 5000. Tai va, toksai su šviesiu salonu, BMW Z3. Nu tikrai gražus, išpoliruotas, prižiūrėtas, ratlankiai gražus. Beje, sakė, kad kurį matot šuniuką fone, tai su juo yra neparduodamas. Ir yra video gražus, štai įdėtas, tikrai slow motionai visokie, toks gražus seksualus video apie BMW Z3. Tai tikiuosi, kad padėjau susitaupyti, na, bet šito klausimu yra labai svarbu išsiaiškinti, ar bus važinėjama mieste, ar bus važinėjama autostradose, nes autostradose tai 3 litrų dizeliai yra nenugalimi mieste, tai jie tikrai jam mieste per ankštą ir jie neužsisuks ir DPF visi užsikimš ir panašiai, iš to ekonomiškumo galiausiai teks susimokėti daugiau servise, tai nėra tikslaus atsakymo, galbūt kitą kartą, jeigu klausit, šiek tiek specifiškiau paklauskit, kur daugiau važinėjat, galbūt reikia universalo, galbūt užtenka sedano ir panašių dalykų. Taip pat Laurynas štai kreipiasi, sako, sveiki, rašau su automobilių pasiūlymu sekančiam vienų pliusų epizodui, esu Volkswagen fanas, tačiau vienas modelis mane domina ypatingai.
Jetta antros kartos buvo pirmas mano tėvų automobilis, su kuriuo užaugau, apkaliavome didelę dalį Europos, todėl jaučiu sentimentus ir vis dar svarstau tokį nusipirkti. Labai graži istorija. Būtų įdomu išgirsti nuomonę apie tokį automobilį, jo panaudojimą kasdienai ir ar aplamai jaunam vairuotojui protinga savo atlyginimą investuoti į tokio amžiaus automobilį. Iš karto šitoj vietoj norėčiau spausti pauzę, nes kai perkat automobilį, to negalima vadinti investicijom, nes investicijos dažniausiai yra tas dalykas, į kurį jūs įdedat pinigus ir ten jie pabiški auga. Tai ypač perkant seną Jetta, yra tokia maža tikimybė, jeigu ją laikysit užkonservavę ir po 100 metų, jinai, manau, kainuos tikrai brangiau negu prieš 100 metų. O šiaip tai atsiuntė tą Jetta, tai 1.8, raudona Jetta su gražiais ratlankiais. Tai aš tai tikrai sakyčiau, imk ir pirk, 1350, štai Utenoj tokia stovi graži Jetta, numeriai įdomus, FUC. Nu, čia galima referuoti šiek tiek į keiksmažodį, 421, nu va tiek pritrūko iki tobulo numerio, vietoj vienetuko nuliukas ir būtų puiku. Šviesus veliūrinis salonas, nenudroštas, nenuterliotas, nepratrintas, nu puikiai atrodo ir net yra sėdynių šildymas. Ir mes čia kalbam apie automobilį, kuris buvo pagamintas 87 metais, tai aš įsivaizduoju, kad tarp visų žeguliukų Lietuvoje turėjo atrodyti įspūdingai, vat ir su tokia kiliminė šviesia danga ir duris apmuštas, žodžiu, tikrai graži Jetta ir manau, jeigu tikrai kyla sentimentai ir norisi nusipirkti Laurinai, tai tu pirk nedvejodamas, kol dar yra. Ar bus ekonomiškai geras sprendimas? Visko gali būti. Iš tikrųjų, senas automobilis, labai daug ten kam nėra sugesti. Manau, daug ką galima pasikeisti ir pačiam savo, jeigu rankos nėra abidvi kairios. Detalės irgi neturėtų būti brangios, nors ten nuo 8-7 metų gali prasidėti tam tikrų dalykų, kuriuos nusipirksi ne kažkur autopliuse, bet greičiausiai reikės ieškoti eBay'ui. Bet, nu, senas automobilis taip ir yra, jį perki dėl nuotykio. Taip pat Wolfiukas rašo apie šeimininius kažką ir įmetė Volkswagen Touaraną. Nesu aš didelis Touaranų fanas, nemanau, kad Touaranas yra ta tokia grinakrauja šeimininė mašina, bet nėra šitas Touaranas ir paprastas Touaranas. Atkeliavęs iš Vokietijos, faceliftinis modelis, esu aš vairavęs Touaraną, mano vienas geras draugas Laurynas važinės su Touaranu, labai irgi džiaugiasi. Nenaudojas pagal šeimininę paskirtį, bet naudojas smagiom kelionėm. Tai Touaranas šitas atrodo ledinis, kaulinis, net vat, padangos išblizgintos, automatinė pavarų dėžė, 103 kW, 220 nuvažiavęs. Nežinau, ar čia tas klasikinė, ar čia ta klasikinė rida, ar reikėtų ją pasitikrinti, bet žodžiu, salonas su vat, raudonos odos intarpais. Mėgsta šviesesnius salonus, manau, yra tikrai žmonių, kurie mėgsta raudonus salonus ir čia toksai geras deimančiukas autopliuse. Kaip šeimininė mašina tikrai labai patogi turėtų būti, nes trys atskiros sėdynės, tai galima susodinti tris vaikučius, galima vidurinę sėdynę nulenkti ir ten pridėti jam, nežinau, Lego, kad kelionė neužtruktų. Bagažinė irgi yra didžiulė. Vat, čia tilps visi vežmėliai, visi dviratukai, visos lovytės, viskas. Bet kai pasisuka kalba apie šeiminius automobilius, aš mėgstu būti toksai kraštutinių klausimų žmogus. Ir štai mum atsiuntė Kajus iš karto į tą temą, kosminį laivą Nissan Quest. Štai toksai baltas, pagal visas amerikietiškas tradicijas, tiesa, Taline jisai yra, jeigu norėsit apžiūrėti, teks važiuoti gana toli. Iš išorės atrodo toks, nu, tiesiog šaldytuvas su mažais ratais, bet kai persikeliam į vidų, tai bam. 2004 metai ir va taip viduje atrodo automobilis. Minimalu, gražu, chirurgiška, bent jau mano skoniui tikrai labai gražu. Odinės sėdynės, atrodo viskas patogu, va, dvi atskiros sėdynės, dar dvi sėdynės gale, jeigu jūsų šeima yra didesnė.
Ir va toksai stogas, eina virš galvos daug, daug daiktadėžių, eina visokios ventiliacijos angos ir matosi, ir kiekvienas keleivis turi po savo atskirą liuką. Priekyje yra tik vienas liukas, toliau čia va iš viso keturi liukai. Nu, atrodo visai gerai, atrodo iš tikrųjų kaip troleibuso lubos, įdomu ar nesusipyktų keleiviai, galbūt vienas norės klimato kontrolę įsijungti ant šalčiausio režimo, kitas norės atsidaryti liuką, nu žodžiu, visų skoniams, vat net toks valdymo pultas, duris atsidaro matau automatiškai, bagažinė atsidaro automatiškai, kitos duris irgi atsidaro automatiškai, tai tikras kosminis laivas ir va dar dujų tikrai kosminiai kelioniai. Bet jeigu jau pasisuko kalba apie kosminį laivą, tai aš šitą norėjau skelbimą pats kažkada parodyti. Toyota Sienna, mano sena laukinė svajonė, 2019 metų, dėl to ir kainuoja beveik 32 tūkstančius eurų, tai jau naudoto automobilių rinkoje tikrai nemaža suma. Iš Amerikos yra atkeliavus šitą Sienna ir įdomu tai, kad štai ten dar vieną mačiau stovi Sienna, tai pamatysit nuotraukose, čia tikras sienų rojus yra. Labai didelis automobilis, bet ne veltui, nes vat, sėdynės, tai čia jau net ne vaikam vežiotis, čia galima ir paauglius vežiotis, čia net galima prezidentą pasisodinti, atsilenkę ir priekį, kad būtų galima kojas šauniai pasidėti, maloniai visą kelionę važiuoti. Didžiulis automobilis, šviesus, gražus, va čia pilna visokių mygtukų. Tai tikrai nebus nuobodu, ekranai visi Toyota, galinės kameros, šiek tiek medžio apdailos yra, bet manau, kad kelionė tokiuose neturėtų prailgti, netgi festivalius, kokius su draugais galima važiuoti, kai vaikai užauga. Labai man patinka šita pavarų svirtis, kuri yra prie pat vairo, kaip prijusose turėtų būti labai patogu jungti. Nu ir tikrai automobilis atrodo kaip tikras kosminis laivas. Vat čia bagažiniai netgi galima prisiartinti ir pasižiūrėti, yra sėdynės galima elektroniniu būdu nulenkti. Nu žodžiu, tikrai, tikrai patogu. Ir ta nuotrauka, apie kurią aš jums tiek daug žadėjau, yra visai netoli. Beje, yra distancinis, yra ausinės, yra visi aptarnavimai, nu, tikrai išskirtinis modelis. Ir va, viena siena, dar viena siena, dar viena siena, dar viena siena, nu ir BMW kupas, kad liūdna nebūtų ir visi va užtverti lentom, kad nepabėgtų. Amerikoje vaisai atrodė taip, nei sugniuždytas, nei sudaužytas, va ten gale matau gerokai linkęs, bet ačiū pardavėjui, kad pasidalino nuotraukom, kaip automobilis atrodė iki tol. Na, o mes neriame toliau. Štai Tautvidas klausė, ką manai apie Audi A4 B8 2 litrų TFSI 1.55 kW 4. Mano nuomonė yra gera, bet deja faktai kalba ką kita. 2 litrų šitas TFSI variklis turėjo problemą su stumokliais ir su žiedais. Leisdavo jis į tepalą, rydavo žiauriai tepalą šitie varikliai, netgi kaip pirkau savo Outbacką, taip ir įkų paspasko, kad su tokiu savo hodu grįžo iš Olandijos ar iš Vokietijos kažkur ir pildavo kas 1000 km šiek tiek tepalų, sakė, buvo labai išsigandęs, bet pasirodo normalu ten dapilinėti tą tepalą. Galit važinėti ir įsivaizduoti, kad važinėt su Lotus Elise arba su, nežinau, kokiu nors Toyotos kitų variklių, kur reikia dapilinėti karts nuo karto ir tai yra visiškai normalu. Bet kaip automobilis, tai atrodo jisai man gražiai, salone irgi tikrai labai gražiai, šeimininkas tik gerai apie jį atsiliepia. Sako, kad važiuoja smagiai, quattro veikia ir žiemą, ir vasarą. Bang & Olufsen audio aparatūra. Tai žodžiu, daug šitų 2 litrų yra variklių skelbimuose, bet turi jie šitą bėdą, tai su ja arba galite susigyventi, arba pakeisti žiedus ir stumoklius ir tada važinėti be galvos skausmo, arba galbūt jums pasiseks ir tiesiog važinėsite nedaug ir tas tepalo dapilinėjimas tiesiog sutaps su tada, kai reikia keisti alyvą, tai žodžiu turėtų būti viskas tvarkoj arba netvarkoj. Taip pat Links klausė, sveikas, kokia nuomonė apie BMW pirmos serijos 3 litrai su 3 litrų biturbo varikliu?
Tai mano nuomonė apie mažus BMW'us su dideliais varikliais yra tik tai gera. Pamenu, Bikerniekų trasoje Rygoje važinėjau su BMW M2 Competition. Ir jisai buvo žiauriai galingas, negalėjau aš iš tikrųjų nebijodamas su juo važiuoti, buvo baisu su juo įsibėgėti, bet kai reikia stabdyti, stabdaisi, jau tik kaip atsikelia galas, jau tik kaip apsikrauna priekis, gali tikrai jį nuo priekio iki galo visą taip vakilnuoti, po į posūkį smėtyti, jisai nepasimeta ten. Nu ir tada, kai iš posūkio reikia išvažiuoti, iki dugno ir tie 3 litrai ir 2 turbinos daro savo darbą. Ir kaip pavyzdį, Linksas mums pridėjo vat, tokį BMW 135, 225 kW, kiek daugiau nei 300 arklių, baltas, gražus, kupas, iš karto vat, nufotografuotas vingyje, numeris geras, karočia 2222 ir Utena Stunt Riders numerių rėmelis, tai numerių vaibas tikrai geras. BMW-kas atrodo tvarkingas, tiesa reikėtų pasitikrinti, jisai tikrai yra atvykęs iš Amerikos į Lietuvą net keliauja sveiki automobiliai. Salonas labai gražus, šviesus, tiesiai į mano jautriausią širdies gelmes pataikė. Šiek tiek mane erzina, kai būna ir kilometrais, ir myliomis, turėjau automobilį, kur rodė dvigubai, tai kol pripranti, tai tenka su to sustaikyti ir tepalo va, temperatūra farenheitais rodo, irgi reikės šitą pačiam išmokti. Nu žodžiu, tai yra daug tikrai nemažai tų pirmukų ir antrukų skelbimuose, va, čia Autopliusas išmeta ir kabrioletų, ir kūpų, ir iš Amerikos, ir ne iš Amerikos, tai yra iš ko rinktis ir jeigu jums nereikia daug vietos, tai kaip sako Danai, mažiau yra daugiau, tai apie BMW'us tikrai tą galima pasakyti ir tikrai turėtų smagiai važiuoti. Taip pat klausia Audrius, kokia nuomonė arba atsiliepimai būtų apie Lexus CT hybridą ar vertas dėmesio modelis, pavyzdžiui šitas ir atsiuntė va tokį. Gražus baltas CT 200H, išvaizdus jie iš tikrųjų ir kai pagalvoji, kad hatchbackas gali iš tikrųjų būti prabangus, tai jo, Lexusas tą padarė, paėmė ir padarė prabangų hatchbacką. Tik tai dalykas yra tas su CT modeliu, kad visi Lexusai GS'as, LS'as, RX'as, NX'as, visi turi savo šiek tiek pakeistą hibridinę technologiją, tuo tarpu CT naudojo Toyota hibridinė technologija, arba kitaip sakant, Priusas, Auriusas čia yra pasislėpęs. Tai jums reikėtų patiems atsakyti šitą klausimą, ar norite mokėti šiek tiek daugiau pinigų už šiek tiek prabangesnę Toyota, nes iš tikrųjų čia nėra tas grinakraujis Lexusas ir čia jau nėra nuomonė, čia yra grini faktai, tai, bet jeigu tikrai norite CT, tai visai nieko hatchbackas, vat su veliūriniu salonu, kaip Priusuose, tai jisai, matau, net nebando slėpti, bagažinė bus jo maža, tai kaip hatchbackas tikrai nebus praktiškas, nes kažkur tas baterijas visas reikėjo sutalpinti. Tai aš tai tiesiog patarčiau šiek tiek savo išdidumą taip užspausti ir nusipirkti Toyota Auris hybridą hatchbacką ir turėtų būti viskas gerai. Fanas atsiuntė, štai sako, jums toksai įdomesnis sleeperis. Atrodo, atsidarius štai Mazda 323, raudonas hatchbackas, beveik 4000, bet nėra. Čia paprastas hatchbackas, štai 221 kW. Tikrai bombinė Mazda yra. Ir čia net vat, MP3 ar kažkoks lipdukas, žinokit, nesidomiu, aš labai daug Mazdom, bet tikrai matos iš salono, kad Mazda yra greita, pedalai pakaustyti, bose aparatūra, dar sakė šeimininkas, kad yra įdėtas blow-offas, tai man atrodo čia tas, kur šitą daro, tai tikrai turėtų būti gera Mazda ir
spidometras sukasi iki 280, bet ne čia yra pagrindinis dalykas, nes pasižiūrėkit, jeigu jūs, va, pavyzdžiui, mieste važinėjat, tai jūs tik tai tiek naudosit spidometro, va ties čia 50 pasibaigė, nu, aišku, galit važiuoti biškį daugiau 60, geležiakė, va, važiuosit 80, bet tik tai tiek. Net va, autostradoje išnaudosit tik pusę viso spidometro, ir va, yra įdėta slėgio matuoklė, tai tikrai labai gerai pasislėpius Mazda, net va, ekrane ugnis yra uždėta, kad nepamirštumėt, kur sėdit. Sėdynės atrodo turėtų būti patogios su tokiu va, pasidėjimu, kaip, pavyzdžiui, kokioj Koenigsegg arba Pagani Zondai. Geras tikrai slyperis, ačiū, kad atsiuntėt, o dabar laikas mano radyboms. Porsche Cayman, jeigu esat tikras Autopliuso fanas, turėjot matyti mūsų socialiniuose tinkluose. Labai gražiai nufotografuotas. Naujoji Vilniuje šita yra erdvė, tai jeigu įsiprašysit ir jūs ten galėsit savo automobilį nusifotkinti, bet žodžiu, baltos sienos ir šitas žydra, čia greičiausiai spalva, nežinau, paklauskit savo merginų, jos geriau spalva supranta negu vyrai. Štai fiksuotas spoileris, Cayman S čia yra, Sport Chrono paketas, vat ir viduje šitas žydra visa spalva tęsiasi. Nesu didžiulis fanas, bet atrodo iš tikrųjų gerai ir manau tikrai atsiras žmonių, kuriem tai patinka. Netgi sėdynių nugarėlės yra žydras, žodžiu, ir kilimėlio apsiuvimai yra žydri, ir techarto, matau, yra sudėtos apdailos pedalams, tai tikrai išskirtinis Porsche'as, 57 tūkstančiai su pusę, vat šeimininkas rašo, techart spoileris, techart vairas, modifikuotas, persiutas vidus, techarto čipas plus 50 arklių, dvi poros ratlankių ir yra pulteliu reguliuojamas išmetimas, tai jeigu norit būti geras kaimynas, užtildot, jeigu norit pasileisti plaukus kažkur Nemuno žiede, įsijungiat ir pasileidžiat. Taip pat susisiekė su manim žmogus, tiesiai man į Instagramą parašė, atsiuntė Mercedes-Benz Unimogą. Tiesa, aš pasirinkau kiek kitą skelbimą, nes ten Unimogas buvo nebrangus, bet jau buvo gerokai rūdžių suėstas. Štai aš suradau kitą už 82 tūkstančius plus mokesčiai. 217 arklių, dizelis, nu, atrodo kaip geltonas tankas, bet įdomu yra tai, kad šitas Unimogas yra šiek tiek retesnis, nes jisai turi dar dvi duris, tai reiškia, gali susisodinti hebrą, kaip ir dauguma Unimogų turi kraną, bet paskubėkit pirkti, nes aš jums atskleisiu vieną paslaptį, jisai turi gale priekabą. Jeigu nusiperkat Unimogą už 82 tūkstančius, gali būt, kad jūs turit sodybėlę arba nuosavą namą su dideliu sklypu. Jame galite laikyti kilnojamą pirtelę ir kilnojamą kubiliuką. Tai reiškia, kad su kranu įsikeliat pirtelę į Unimogą, nuvažiuojat kažkur prie ežeriuko su draugais, pasipirtinat, tada išsitėsiat šitą kraną, ant krano užsikabinat virvę ir galit tiesiai iš pirties užsikabinti ant virvės ir nuo tokios tarzankės tiesiai šokti į ežerą. Tikrai gerai praleistas laikas, 82 tūkstančių iš tokį praleistą laiką, galbūt daugoka, bet galit pasiūlyti kaip paslaugą, kad privažiuoju bet kurią pasaulio vietą su kubilu arba pirtele. Ir dar sutalpinu, nu čia greičiausiai 5 ar net gerai pasispaudus 6 žmonės turėtų tilpti, netgi van su nuotoliniu pultu, kranas yra valdomas, tikrai geras būtų hebra ir tusa mobilis. Taip pat šiek tiek ir mano inputas, šiek tiek ir mačiau, kad jūs klausėte dažnai, kad pakalbėčiau kažką apie Hyundai Genesis. Labai įdomus modelis, Europoje jisai nėra parduodamas, viskas, kas atkeliauja pas mus, atkeliauja iš Amerikos, bet štai 2016 metų automobilis nuvažiavęs 60 tūkstančių ir yra premium klasės ir kainuoja beveik 20 tūkstančių. Geras pirkinys iš tikrųjų turėtų būti baltas Genesis, jisai net neturi Hyundai ženklo, turi specialų Genesis ženklą ir Hyundai labai daug dėmesio ir savo pajamų ir investicijų skiria į šitą modelį, nes naujausi Genesis tai atrodo, nu kaip iš kosmoso.
Ir štai vidus gražus salonas, odinis aišku, su medžio apdaila aišku, su analoginiu laikroduku aišku, su automatinė pavarų dėžė, be jokios abejonės. Ir tie, kas nenori Mersų, nenori BMW, nenori Audi A8, nori šiek tiek sutaupyti ir važiuoti patogiai, tikrai turėtų būti neblogas variantas. V6 3.8 litro variklis, jame 232 kW. Turėtų patikti, manau, žmonėm, kurie neskiria daug dėmesio įvaizdžiui ir mano, kad automobilis turi patogiai nuvežti nuo A iki B. Tai turėtų būti geras pasirinkimas, netgi va, toksai praktiškas įdėtas tinklelis, bet galbūt jūs norite lygiai tokių pačių savybių, ką aš išvardinau, tik nenorite keturių durų. Nieko tokio. Yra Hyundai Genesis Coupe su tuo pačiu varikliu, toks pat baltas, priekis šiek tiek skiriasi ir panašus į Jaguar XJ, jeigu paklausit manęs. Coupas 3.6, tai yra 3.8, V6, sakau, viskas lygiai taip pat, tik tai galbūt viengungiam arba viengungiams. Salonas tiesa yra tamsesnis, tiesa su mechanine pavarų dėžė ir mano nuomonė šiek tiek blankesnis negu Genesis sedano. Bet vis tiek retas paukštis mūsų gatvėse turėtų važiuoti greitai, turėtų skambėti neblogai. Ačiū dar kartą šeimininkui, kad įkėlė nuotraukas va taip, kaip jisai atrodė Amerikoj. Čia su nuluptu į kitą pusę bamperiu. Nereikėjo greičiausiai tampyti ir daužyti. Net pritrūkau oro. Ačiū dar kartą, kad žiūrėjot 14 vienų pliusų seriją. Būtinai komentaruose rašykit, siūskit, ką norit pamatyti mūsų laidoje. Labai atsiprašau visų, kurie siuntėt ir ne visus prašymus jūsų atsakiau. Pasitengsiu atsakyti kitose laidose, gal net reikės daryti papildomas laidas. Ačiū ir iki.